Apie BBC ir atvirųjų šaltinių žvalgybą, tai reikėtų pasakyti, kad jinai nebuvo specialiai maskuojama, kad padarykim čia, pavadinkim BBC ir žvalgykim atvirus šaltinius, buvo truputėlį viskas nekalčiau. Tai buvo, ta tarnyba jau buvo sukurta prieš antrąjį pasaulinį karą ir daugiausiai jinai užsiėmė vokiečių ir italų propagandinių laidų klausimų, vertimų ir interpretavimų. O po antrojo pasaulinio karo buvo nuspręsta, kad reikia plėsti šitą dalyką. Yra pakankamai daug visokių pasaulyje kylančių, keliančių galvas režimų ir juos reikia stebėti ir orientuotis. BBC tais laikais buvo atiduota todėl, kad BBC turėjo pakankamai daug specialistų, lingvistų įvairių kalbų, turėjo pakankamai daug tarptautinės patirties, o Britų žvalgyba tiesiog nenorėjo nuo nulio kurti to dalyko, tai jis pasakė, kad tegu čia būna BBC. Buvo už valstybinius pinigus nupirktas senas didžiulis dvaras su gana didelė teritorija į vakarus nuo Londono keviršame, prie Berkshire ir Oxfordshire grafysčių ribos. Ten kažkada tai buvo oratorių mokykla, tokia, kur mokėsi jaunimas oratorystės meno. Ir tą pastatą atidavė ir pasakė, kad dabar iš čia jūs žvalgysite atviruosius šaltinius. Tenai šalia dideli laukai, tokia šiek tiek pakilęs reljefas, tai ten buvo puiku sustatyti dideles antenas, kuriom galima buvo klausytis, gaudyti iš toli radijo signalus. Žiūrėk, kad, pavyzdžiui, kai tave užverbavo, tai, nu, aš tokį terminą naudoju, kad geriau skambėtų, bet iš esmės, taigi, jie viešai kvietė, aš pats atsiminu skelbimus, kad BBC monitoringas ieško Lietuvoje žmonių, kurie ten galėtų klausyti, rašyti ir panašiai. Bet vat, kada tau pradėjo dašusti, kad tu patekai ne į visai tokią tradicinę įstaigą? Tikriausiai ankstyvuoju mokymo laikotarpiu, kai atvažiuoji dirbti, tai tas mokymas, kol tave paleidžia patį operuoti ir išleidinėti medžiagų ne į eterį, sakykime, į vidinę kompiuterinę sistemą, tai praeina kokie 3 mėnesiai. Ir kai mano mokytoja, tokia anglė, išmokusi rusų kalbą, todėl kad ištekėjo kažkada tai už gruzino, su kuriuo susipažino, būdama studentė, mokėsi rusų kalbos, ten važiavo į Sovietų Sąjungą, nuvažiavo į Gruziją, ten pasijuto vienas kitam jie neabejingi, jinai ištekėjo už gruzino, kažkiek tai gyveno, paskui vis dėlto pasijuto abejinga jam ir grįžo į Britaniją ir jau tada ištekėjo už nebe gruzino. Bet jinai buvo mano, nežinau, man regis už anglų. Ir aš supratau tada, kai man duodavo papkutes, pasakydavo perskaityti, prisiminti ir gražinti jas tada. Ir sakė, niekur nesinešti. Tai ten daugiausia buvo, ten nebuvo kažko tai ypatingai slapto, bet tiesiog ta informacija neturėjo palikti pastato, tai buvo principai atrankos informacijos, ko mes ieškom, ką mes žiūrim ir į ką reikia atkreipti dėmesį. Tada aš buvau, mano pirmasis darbas tai buvo Lietuvos monitoringas, tada buvo 95 metai,